Dėkoju. Norėjau paklausti apie kvalifikacijos kelimo problemas, su kuriamis susiduria Lietuvos piliečiai, baigę jūreivystės mokyklas, akademijas Jungtinėje karalystėje. Šiandien norint kelti kvalifikaciją, pavyzdžiui, Lietuvoje pripažįstami Murmansko, Odesos ar Leningrado jūreivystės mokyklų diplomai, pagal išimtį, kurią Lietuva yra pasirašiusi, ir jie gali kelti kvalifikaciją Lietuvoje. Tačiau Lietuvos piliečiai baigė Jungtinės karalystės jūreivystės mokyklas, norėdami kelti kvalifikaciją Lietuvoje negali, nes jų diplomai po Brexito yra nepripažinti. Tai ar planuojat daryti tam tikrus veiksmus, kad Jungtinės karalystės diplomai jūreivystės mokyklų, kurie yra aukščiausią statusą turintys diplomai, Lietuvoje taip pat būtų pripažįstami ir Lietuvos piliečiai, ir ne tik Lietuvos piliečiai, nes šiuo atveju čia galėtų būti ir daugiau pajamų valstybės biudžetui, galėtų kvalifikacinius kursus laikyti ir kelti kvalifikaciją Lietuvoje? Dėkoju iš jūsų iškeltą problemą, klausimą. Tikrai man yra nauja žinoti dėl to kvalifikacijos nepripažinimo iš UK. Tai manau, čia yra reglamentuojama poįstatyminiais teisės aktais dėl kvalifikacijos pripažinimo, reiktų įvertinti ir tada atitinkamai žiūrėti, kodėl yra dabar toks reguliavimas ir kaip jį keisti, gerinti, kad būtų sukurtas toks teisingas reguliavimas.